Būkite pasveikinti šią sekmadienio popietę prisijungę prie tiesioginės transliacijos iš Lietuvos vidurio, iš Kėdainių miesto, kur mes kartu su Rimi McNeilas pakeitė komandoje. Pernai čia žaidusi Bredą Davisoną. Ir kamulio kontrolę sugrąžino Vilniaus rytui. Pats Kaulas meta iš toli ir lygina rezultatą. Ketvirto kėlinuko viduryje, kai komanda skyrė tik 3 taškai Jonavoje, bet jam iškritus iš kovos likusią rungtynių dalį Jonava laimėjo 8 metimo vertės. Normantas aikštės kampą Veličkai, Velička gražiai Kyfui Hornsby, Hornsby iš toli ir Kyfas Hornsby. Pasižymiausia visų laikų Kongo krepšinio žvaigždė Seržas Ibaka. Velička iš toli. Dar kartą taikliai Arnas Velička ir iš karto tiesiog nesugraibo. Pasiūlis Oskarui Pleikiui, Pleikys iš aikštės kampo, 3 taškai linija. Ignas Vaitkus atakuoja Margerį Normantą, susikūrė erdvės ir pelno 2 taškus su ryto kapitono pražangė. Šis ryto ekipoje dvikovoje su pieno žvaigždėm, tas 25 sužaidė Arnas Velička. Kaip palieka Lovre Bašičius savo rodo aikštėje vietoj Lovre Bašičiaus. Išvestas metimui Šonas McNeilas ir visiškai laisvas McNeilas įlyja 30. Dvigubinama gynyba prieš Goramą. Normas randa būdą išmesti kamuolį Margeriui Normantui ir Margeris Normantas nuleidžia sklandytuvą tiesiai. Iš galėtinai patogios padėties spėja išmesti ir pataiko galvai. Skiria komandas, geras perdumas Ardžiai Kaului, Lovre Bašičius kiek vėluodamas bando prišokti prie varžovo. Ardžiai Kaulas atakuoja. Turėjo pasukti galvą, kamgi gražinti kamuolį į žaidimą, Zeinas Watermanas. Gražiai palieka už nugaryje Džesna Gorama. Normantas suranda Masiulį. Masiulio 2 taškai. Ir Vilniaus rytas. Klysta McNeilas iki galo, iki 6 taškų. Mažėja Vilniaus rytas. Pataikyti iš toli Jurgenso atkovotas kamuolys. Jurgensas veržiasi, suranda Justiną Marcinkevičių. Ir Justinas Marcinkevičius pelno savo. Atmeta kamuolį Marcinkevičiui. 10 sekundžių atakai. Geras Marcinkevičiaus perdavimas Vilniaus Opuo. Išveda į priekį. Kės lygioje vietoje šauna savo į kojas. Kėdainių Nevėžis Optibet. Ardžiai Kaulas provokuoja pražangą ir pelno 2 taškus su ja. Vilniečio aikštės pusė. Jo perdavimas per viršų. Watermanas sugeba išlaikyti kamuolį ir atiduoti puikų perdavimą Marcinkevičiui. Tęsia savo karjeros pasirodymą. Dabar Nevėžio Optibet klaida, Velička bėga į greitą ataką, perdavimas Normantui. Puikiai Normantas kairė ranka. Baigia mintę per ryto 3 taškus. Taiklios, bet ima kamuolį Džestinas Goramas po Kėdainių ekipos krepšiu ir Arnas Velička. Nepasijėmės nei vieno iš... Na jau nebetakos, nebetakos ryto komanda. Ir rungtynės baigėsi 97-85 Vilniaus ryto komandai išsiveš pergalį iš Kėdainių.